Viena komanda yra Kauno Balto Ainiai, jungtinė su Klaipėda komanda, kita reguliaraus sezono nugalėtoja Kaunas Hockey ekipa. Zone yra netas rodiklis ir pirmieji Kaunas Hockey ledo ritulininkai pasižymė jau penktąją mačą. Kas Balto Ainių. Aikštėje vyksta daugiau veiksmas ir vėl Kaunas Hockey komanda, pilno dar vieną įvarčiai. Ir dar pasipylė įvarčiai, dabar jau, sakykime taip, intrigos nebėra, kalbant apie šio mačio laimėtojus. Kaunas Hockey komanda turėjo jau trijų įvarčių persvarą, dabar tą persvarą galima vėl padidinti ir tai daroma. Ir tai daroma, dar vienas puikus derinys. Esant rezultatų 4-0, jau grįžti žaidimą yra be galo sunku. Čia dar viena pavojinga taka ir dabar rezultatas tampa jau 5-0. Pirmas smūgis buvo atremtas, tačiau... Ir įvartis, štai taip. Dvigubą kiekybinę persvarą realizuojama labai lengvai. Ir čia labai gražiai. Šaltakraujiškai sužaidžia Kauno ataka. Dar perdavimas ir čia jau turėjo būti įvartis, tačiau kažkokiu stebuklingu būtu jis neatsiduria vartuose, o vis dėlto vėliau tiesiog pavyksta įgrūsti rytulį. Kirilas Danilenka atlieka ketrikas šiame mače. Kits į tuščius vartus, dabar Vorobjovui, Čekmariovas paskui ir vis dėlto įvartis yra. Taigi pavyko realizuoti kibinę persvarą 9-0. Ir 15 sekundžių pačioje trečio kėlinio pradžioje Kaunas Hockey žais daugumoje. Šūvis iš toli. Keičiasi žaidėjai. Pasirodo aikštėje nauji ledo ritulininkai. Ir mažumoje. Taip mane, kad dar Vilniaus... O, čia gražus įvartis. Smūgis iš jėgos, kad tarp žaidėjas. Daug perdavimų iš aštraus kampo. Čekmariovas. Eduardas Čekmariovas. Netgi du. Vėl kūnų sumaniai tveria ritulį. Geras perdavimas. Ir čia... Sabelijus Morozovas. Kažkur Vilniaus komanda. Taip pat bus plėki serijoje 1-0. Įvartis. 15-asis įvartis. Nepavyksta pasižymėti, bet ritulys nepleidžia. Balto Ainių zonos. Čia jau netikslus perdavimas. Ir vėl klaida. Nepavyksta to ritulio išmesti. 16-asis įvartis. Arnas Palšauskas. Šio įvarčio autorius. 16 įvarčio autorius. Dar viena puikia ataka. Ir 17-asis įvartis. Visiškai subirėjo. Balto Ainiai. Aidis Irena skelbinti rungtynių pabaigą. 17-0. Tokiu rezultatu Kaunas Hockey komanda triuškina pirmajame pusfinalio susitikime Kauno Balto Ainių Klaipėdos jungtinė ekipa. Pirmasis pusfinalio mačas nebuvo labai intriguojantis. Sveikiname kauniečius.